Ja. O, čia. Turim žvaigždę. Ir turim kelionę. Ar saky, jo, Ryčka vairuoja mano golfą. Da, pachmielingas. Pachmielingas, ai. Va, varom. Tikslas yra Vilnius. Bet Hebrytė, nesakysim, ko varom kol kas. Lai lieka intriga, ne? Giedry sudurnėjo, pakvaišo, tai va dėl to ir minam mes į Vilnių. Svajonės pildyti? Ne svajonės, norų. Norų. Varom pildyti norų. Tai va. O čia žiūriu, Ryčka 100 varo per radarus. Nu, baudos. Sufilmuojam, kas mokės baudas, tai va. Tai šitas ir video bus apie norų pildymą. Tai va, tai pildau norą. Būtinybės pildyti norus nereikia tikrai. Bet noriu, kadangi noriu, tai ir reikia padaryti. Tai va, ir minam iki Vilniaus. O Vilniui pamatysit, kas čia vyksta, kas čia darosi. Norisi praskipinti, aišku. Noris. Išleisi, taip pat reikia kažkaip padaryti, kad neduotų trasok. Reklamą įkalsim. Kai bus jau iš karto, jei norėsi praskipinti, jau bus reklama. Tai va. Tai kol kas važiuojam, nuobodžiai važiuojam. Kur tau nuobodžiai, tiek šnekos, tiek? Nu tai jo, jau mes čia valandą gal prakalbėjom daugiau. Jo, aš vienu momentu net pasimečiau, kur mes esam, nu tiesiog šnekėjom ir viskas. Galvoju, ar link Vilniaus tikrai važiuojam, bet važiuojam link Vilniaus. Nu, kas mane seka ir žino pastoviai, tai jau žinot, kokie norą mes pildysim, jau čia numano. Tai va, tai truputėlį kantrybės ir už kelių minučių sužinosit apie norų pildymą ar kažką. Ne, ir visą. Dar Giedrius paskutiniu momentu persigalvos, dar apsisuk, laiko yra. Tai video šito nebus. Nu, tada nebus. Bet jau kaip padės parašą, mes apsiženys. Antra žmona bus. Antra žmona. Tai va. Bet Hebra, kai aš sakau, norus reikia pildyti. Nori, kas sakau, jei ne tu, tai kas, jei ne dabar, tai kada. Tai va. Tai va. Leiskit pinigus visur, va taip. Darykit, kaip mes darom. Darykit viską, ką nori. O paskui sėdi ir žiūri, ką aš šūdą prisipirkęs turiu. Pilnos pakampės vietos trūksta kitam šūdui. Oi, blevone. Tai aš išgalvoju, kur man reiks pastatyti grūdai supilti. Traktoriukas pabus laukia. Pirma nusipirki, o paskui sprendi problemas iškylančias. Pirma reikia nusipirkti. O kai jau turėsi daiktą, nu, rasi vietos. Kažką iškraustysi, kažką atkraustysi. Sukerksi kažką. O ne, kaip aš dviratį laikysi prie miegamajam prie lovos ir viskas. Babijai palikt rūsį bendrasi patalpose, kad kas neišvažiuotų, tai laikai miegamajam prie lovos. Nu, atrandi vietą. Vienas daiktas atranda vietą namyje. Darbas kamščiai, nervuojamos. Jo, bet čia rytinis Vilnius. Jau gavau iš ryčio pasiaiškint, kad sako, ne šių metų mocas, viskas gaidys. 2022 metai. Ką? Oficialiai? Dar ne. Dar regitra nepraeita. Bet jau pinigai sumokėti. Dar nei raktuvų neturi. Dar nei raktelių neturi, bet jau... Dokumentus, manualą dar. Manualą turiu, va. Norus reikia pildyti. O dabar važiuom į regitrą ir... Vilniaus pyp kamšį. Kas gyvenat Vilniui, galit pasakyti, kaip jūs šitą mieste galit gyventi? Kantrybės tik turit. Alytui sėdi,
užsikūrėjai mašiną ar nuvažiavai, kur reikia, o čia sėdai, užsikūrėjai mašiną ir stovi kamštį, aš nesuprantu. Baisu, baisu. 5,5 km važiuosim 11 minučių. Svarbu važiuosim. Palauk, neprisišnykėk buvo tu čia koks. Padarys. Na va. Wow! Kas, gydriukai neatsigauna? Jausmas toks depresuojantis. Depresuojantis. Kad šaibos išleidau. Kad likai be pinigų. Aš tau sakiau, aš tau paskolą galiu duoti. Reiškia paskolą man gali duoti. Tai pas mane palūkanos tokios. Procentinė. Be procentinė. Kaip procentinė. Ne, palūkanų nėra, bet ten kas būna aptarnavimo mokestis pas mane labai didelis. Kaip ten būna palatos, kažkaip mačiau ten paskola be palūkanų į neaptarnavimo mokestis 30% ten metam ar mėnesį ten kažkaip būna. Paskui prisijimi tokių paskolų. Babutės paskolą pasiėmė. Čia ryčkos paskola taškas. Reikia greitų pinigų? Imk. Be palūkanų. Tiek su mėnesiniu 100% aptarnavimo mokesčiu. Ryčka važinėja irgi su naugio motociklu. Poros paskolų. Nu, poro paskolų. Arba užsiraunė nemokus klientas 100% yra ganosis. Arba. Kas čia yra, aš nesuprantu. Užtenka, pavažiuojam. Gerai šaikelė. Reiks išbandyti naują emociją, o kaip išbandysim naują emociją, tada papasakosim. Viskas bus gerai. Nežinau, milijonas metų praėjo, kol čia viską susitvarkėm, bet numeriukai jau vietoj. Nevardiniai kol kas. Siūlė Giedriui. 7-7-7 iš. Bet jam sakė, nepatiko per pigus. Ižu jo yra. Kur čia? Nemenčinė yra ižams numeriai. Iži 777. Jeigu kam domina, tai galit nusipirkti. Kaina 500 eurų. Jo. Numeriuk. Tai va. Lekiam motocikliuko pasimti. Visą dieną. Visą. Nu va, Giedriaus naujas motocikliukas. Royal Enfield Vantage 350. Numeriukai, Jėznas D. Ja, gražuolis. Spidometras rodo. Čia kolonė tas. Odometras 1,7 kilo. Aišku, Giedrius Ana iš karto registruojasi pirmavo aptarnavimui, nes pirmas aptarnavimas po 500 km, tai čia iki Alytų 120 km. Tikliau iki Zizėmų 120 km, gal biškutį daugiau ir vėl atgal iki Ilnių 120. Ne ką pavažinės ir pirmą darys aptarnavimą. Ten voštaus pareguliuoja, tepalus man atrodo, pirmus tuos pakeičia ir leki toliau. Tai va. Nu va, tu va, išlieks baikeris. O, neimpės. Su nauju motociklu. Pagazuok. Labu, pūras naujas motociklas. Smagu, džiaugiuosi už draugą. Nors čia aišku nėra kažkokios Honda, Harlis ar dar koks įvelnės, bet naujas motociklas yra naujas. Tikiuosi jam su juo seksis, daug gerų nuotykių bus laimingas ir šypsena nuo veido jo nedings. O dabar karštas komentaras po pirmų 100 metrų su nauju motociklu. Kaip Giedriu jautiesi? Nu, kaip pirmas motociklas, ta prasme. Vau, wow, kažkas. Supranti, kad... Bet jau turim garantinį įvykį. Jo, čia pakuotojai kažkokie labai gerai rieštukais naudojasi, tai supjaustė sėdynė. Bet sakė, pakeis naują. Aina, Giedriukas rengtis, varom į Alytų, nes atvarėm čia
9, o jau beveik 3. Tai atsirakyk, atsirakyk. Tai va, biškį nudulkėjęs, nes sandėlį pastovėjęs, bet Giedrius moka gerai plaut, nusiplausi ir lėksim, va, svarbiausia liemenė. Ir su trumpom rankovėm. O, tai gerai, prie plus 30, gerai važiuosis, bus vėsų. Tai va, nežinau, koks kitas kadras bus. Pilant kurą. Pilant kurą. Pilsim kurą. Nu va, Giedrius išvyksta. Nepersivežka. O. Reiks apkartą daryti. Septyn važiuoti. O, negazuok, negazuok. Na. Davai, Giedriau, susitiksim degaliniai. Ai, džiaugiuosi dėl draugo, tikrai. Lėks. O mes sėdam į seną supuvusį golfą. Tiekiuosi į kelytus da traukį. Lekia velniškas greitis su naujų parpalietų. Draugelis gavo kuro. Tu atlieks mūsų baikeris. Pasiekėm valkininkus, naujusius valkininkus, paėmė monsteriuko savo ir Giedriui ir laukime atvažiuojančio Giedriaus, kadangi naujas motociklas, ten 1,7 kažkas rida, 1,7 km rida, tai reikia padaryti apchatkę, kad viskas prasidirbtų, prisidirbtų, tai Giedrius 70 daugiau nespaudžia, tai truputį palauksim jo ir paklausim, kokie įspūdžiai su naujų motociklu. Tai va, laukiam Giedriaus, šausim monsterieno ir biškai pašnekinsimės jį. Taip, kol kas. O ką, ko sulaukėm, ko sulaukėm? Giedriaus. Atvažiuoja Giedrius, prašome stoti tenais. Motocikliukas dirba, važiuoja. Blemba kaip kvepia dažais nuo duslintuvo. Tai žinai, nudeginėja. Nudeginėja, biškį turi jie prasikaitint. Man kai visada depresija. Pirkimo. Turiu tokį blogą įprotį, kai ką nusiperkau, depresija prasideda. Nes išleidi pinigus, man ir tai būna. Jie žinoga, kaip tokia graužatis, tokia. Nusimk šalmą. Ta. Žiūrovai nori tave pamatyti be šalmo tavo didelę šypseną su naujų motociklu arba ašarą. Ašarą. Šiaip, šiaip zaibys važiavimas tikrai va toks. Tik aišku, kai tu sakai, pinigų išleidimas, tai depresija. Palauk, palauk aš. Ne. Paėmiau spėko šalto. Aš vandens galvoju. Šalto monsterieno, jokio vandens, tik šaltas monsterienas, ką tik nebuvo vos eismo įvykio. Nu va, už ten naują motociklą. O kaip godžiai geria užsvetimus pinigus pirktą. Tai va, ką dar papasakosi apie šitą savo motociklą. Nieko, kažkaip labai kieta pakaba.
gal amortizatoriai čia suveršti ar kas čia. Jie čia reguliuojasi galiam? Ai ne, pačio mažiausio, tai tada minkščiausi. Galas viskas normaliai, bet prigis taip tokios, nu, aišku, pripratęs prie triperių važinė, tai čia gal dėl to. Galim. Na, kaip šiaip? Šiaip na, tu su juo važinėjai, bet... Ta depresija, kad, ta prasme, išleidau pinigus, žinai, kas man mintys įsukasi. Tam nu. Sąžiningai pasakysiu. Jei dar parduoti, kas žino, 3 gaučiau. Vat, ta prasme, va dabar... Ne. Tik įsivariai ir jau 3 negauni. 1200 eurų, na, va. Tai po to savę guodžiu, baigsi šitą akciją. Pavasarį, jeigu man reiks, gal parduosiu už 3,5. Nusipirko naują motociklą, ar jis jau jį žada parduoti? Ne, man ne tas, jis parduos, tas, tas tokia depresija, va, pavyzdžiui, nu, man yra dyčiai. Nežinau, ar tau būna tokia, bet man... Būna, va, būna. Aš ir tik nusipirku daiktą, ar galvoju, už kiek galiu jį parduoti. Galvoju, ar vertėjo, ar ne. Tai, va, čia lygiai tas pats kažkaip... Nežinau, va, tas tokius... Nu, va, čia... Nežinau, iš manęs filmuotojas, tai nekoks, tai čia Giedrius kažką įsikarpys, bet pafilmuojam iš jų. Duosiu pralėk, ar rytoj atlėksiu? Ne, rytoj tai netlėksiu, bet aš ir čia projektų turiu. Reikia seną projektą prikelti. Penktadienį, karočio, galvojau, kad padarys apkatkį. Nu, ta prasme, techninį aptarnavimą. Tu galvojau net planų, kad vaikus. Aišku, visada turi kažkas paskambinti. Kaip geras esi. Ačiū žibą, ar kas čia? Ai, tu po ją neištraukiu ir apčiupą žibą? Ne, gal atspindys, ar ne? Jo, bet čia kaip pajogo, kad atspindys. Blemba geras daiktas, tikrai geras. Nu, žiesim kaip laikys. Laikys, o ko jis nelaikys? Aišku laikys. Gražiai važiuoju va dabar. An mėnė to nekilnoji, kol kas. Tik toks visai man, žinai, kas yra toks sunkus metalo gabalas. Aš kai va su Java pavažinėjau, savo seną ir tą Mariu davė renginį. Tai tie tokie lengvesni, žinai. O čia toksai matosi, kad... Ką žinau, aš kai su meteoru važinėjau, tai ten kažkaip svoris iš apačioj, tai man jisai labai smagiai važiavosi. Smagus daiktas. Ne. Ne karštas jau? Ne, nu, taip turi būti. Tai čia neduos, kad jau užkaldyta, čia jau padaryta kažką. Jo, tik aš čia, kai sakau, biškai prie tokio karšio, gal apchatskė, nors. Šiaip tai nieko, jie ten nerašo, tai ten Indijoje iš karto pradeda važiuoti. Aš mačiau Indijoje video, vienas pasiėmė, pavažiavo 10 km 7, paskui po 10 km 8 pradėjo važiuoti, po dar 10 9 ir paskui dugną pabandė, nu tai čia, aš manau, ne, turėtų viskas būti gerai. Gal pasistengsiu 500 beveik. Po 7, po to po pirmo jau tų voštų sureguliavimo tepalo pakeitimo, tai jau tada. Nu, šimtukas. Kils vienkį, 120 ant vieno rato. Tai jo, gerai, mes dar čia paplepėsim ir varysim namo, nes šiandien nuo pusė 6 ryto mes čia jau gyvi ir bandom įgyveninti šitą dalyką. Tai nežinau čia, ar aš dar pasijungsiu, ar Giedrius dar filmuos, tai reikės ko. Į mūsų sveikatą, kad šitas naujas motociklas važiuotų, negestų bent 100 000. Tai va, davai. Mano laužo motociklą. Mano laužo motociklą. Nu, yra jau nenaujas? Va. Sakau su motociklu pirmą 100 km. Viskas, nenaujas. Nebe naujas. Išmetimui. Nu, ramiau pacanas. Smagiai vairuoji. Man tai garsas. Man irgi. Ko ieškai? Ne, statyk ant šonį. Ne, jau pasimokę su motociklis ant šonį. Nu ką, grįžom pas Giedrių į būstinę. Ir laukiam, kol grįš rokeris Giedrius namo. Tai va. O va ir rokeris Lukas. Tiksliau, rokeris Giedrius. O šunys užpuolė, aišku. Ir va. Va dar
ir kals į mano bimbalą. Ne, Giedrius profesionalas kaip. O tai jau net pas Javą į garažą nevarys, kad Javą nepamatytų, neužpyktų. O, ir traktorys jau išvarytas. Paruošta vieta Royal Enfield Hunter 350. Rodyk žmonėm kilometražą. Užsikrauna, nefokusuoja. 125 km, kurių tikriausiai nesimato. Nesufokusuo šitavo gaidys. GoPro yra gaidys. Nu, gyvas. Kvepia naujų daiktų. Kvepia. Kam tu čia įvarėjai šitą patamsę į? Tai pervarysim. Kad nenudulkėtų. Dabar uždarysim, kad nenudulkėtų. Teisingai ponis. Mas. Tai va. Lema kaip gerti nuoti. Jei ir uždaro, net žmonai nerodo uždaro. Tikrai, tikriausiai Greta nežino. Tai va, gerai, čia Giedrius damu švidėjo, nu aš varau namo. Mano darbo valandos baigtos, aš už virš valandžius nemoka, tai daugiau ir nedirbsiu. Davai, ryčko atsisveikino, Giedrius dar tikriausiai pasisveikins. Labas rytas, kitas rytas, kita diena, norų pildymas. Permiegau, pernakvojau, grįžau, sakau labas, motocikliuk. Ką, iš pirkimo ir iš norų pildymo tiek. Labai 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 didelis dėkui Ryčkui, kuris... Ta prasme, šiaip tai jis įkvėpė mane pirkti tokį motociklą labiau, nes jisai užvedė čia prieš metus, atsivarydamas tokį patį modelį ir dar man įperkama įkandama. Tai vat, labai ačiū jiems, ačiū, kad pafilmavo. Kituose video parodysiu apie eksploataciją, apie tą motociklą, ką sužinau gero, ką sužinau blogo. Tai laukiu tų video ir susimatysim kituose video. Tai va, su jumis buvo Giedrys ir susimatom kituose vlogeliuose ir video.